Sveiki, šiandien užsiėmiau Fender remontu. Šį rytą buvau nulėkęs su New Hollandu parsivežti rapsą išspaudų. O dabar po pietų tvarkomės, ardomės Fendą. Kaip čia tvarkomės? Ardom tiksliau. Apsivariau visas tepalais. Nu, dar žinokit, taip nesubojus susitaškis tepalais. Prie varę pilnas akis. Konkrečiai aptaškė. Tai užkart bėgau į dušą, žinokit. Akių lašų prisivariau į akis. Aš žinau, ką reikia nuimti slėgius. Čia ir tas paskirstytojais. Tuo šitai sukel didelį slėgį, tuos babūnės, ne? Tie akumuliatoriai turi du slėginius tus varžtelius. Vieną pavyko atsuk šitai, o apatinį niekaip neįveikiau. Nu, gal reikėjo atsinešti kitą raktelį, patingiau, aš geriau, va taip galėčiau pasakyti. Tai kartus patingėjams, va kai tą vamzdelį atleidau, nu tai kadė, čia žinokit. Ir tiesiai va taip, ką sukau, biški buvau atsitraukęs. Bet ką nušuovė, tik visas traktorius apie tepalais. Žiaurumai. Tai dabar va mato čia tai kiek jau esu atsiardęs, prisiskleidęs pilną detalių iš Fendą. Priekinė krautuvo visas šlangas atjunginėtas. Viskas ten po pačios išsvaidyta. Na, karos žiauru, daug ką reikėjo atjunginėti, visą elektrą atsijungiau nuo to paskirstytojo. Šiaip netai pavyko ištraukti galinio keltuvo valdymą. Va, per tą šitai valdos galinis keltuvas. Atsakingas yra vis valdymus elektromagnetiniai vožtuvai EPC liktais vadinasi, va taip šitai. Turėjau tikrai daug reikalų, pakol aš čia priėjau, neįnumaut, nu žiauru, žinokit. Bandau išardyti, taip šitai, nu, nieko neišardys daugiau, nes jeigu norėtum va tą visą sekciją išsiimti, tada reikėtų viską čia ardyti. Realiai daug reikalų, nu, praktiškai nebė traktoriaus ilgam, nes čia pakol viską surinksi, bus reikaliukų. Nors šiaip aš jau daug čia atsiardžiau. Pagrinds, kas čia knisprotai tie vamžiai. Tos vamžius aiš pašalinus. Tada neturėtų būti daug problemų. Man atrodo, viskas išsiarda per apačią, išsitraukinėjai visos tos sekcijas. Tai kas nežinot, gal dabar tik pradėjot mane žiūrėti ir ką aš čia darau. Dėl ko čia taip mane išardžiau už tą fendelį, paskirdžiau. Su to galiniu keltuvu užtiknisau, nebė traktoriaus. Jeigu ne galinė keltuva, tas traktorius praktiškai ir bevertis. Nu, ką gali, tik tai stemti, ką nors kokią priekabą, nu, galėčiau dar aišku, gal kokį kratytuvą, presą, bet nei art, nei sėt, visiškai nieko negaliu su jo. Ir traktorius su pavadinimu Fendas ir tiek. Šiaip, žinokit, aš jau dasikasiau, kas anam galėtų būti. Su ta dėžutė šitai esu suvargęs. Su vienu ten tokiu elektriku konsultavau, sak, nu tipo tik tais tą dėžutę, čia gal tau knisprotai ir, nu daugiau, sak, niek čia negal būt gautas, kad tau leidas tas pricėps į apačią, jeigu tie cilindrai tau ten geri. Greičiausiai, ką man buvo gerai ir senoji ta dėžutė, net amesmė ir pamatysi, tu jau mes vis tiek gal rasim tą bėdą. Čia geriausiai būtų turėti tokį kampinį sukėję. Būn tokia mini, užsidėdi trišelką ar uorinę, kokią, na ten visokių yra, aišku, gal ir elektrinių, tų akumuliatorinių, bet dabar nėra pas manęs tokia daiktą. Na, daug aš neturiu, aišku, bet man dabar nelabai reikia, nes pakol garažą nėra, neapsimok tokių daiktų turėti. Žiūrėkit, kad niek nepameščiau, nes jau vieną varžtelį taip pamečiau. Čia vienuodė yra 387.
sunkiai čia dabar kažką ištraukti. Nežinau, čia iš jūs kažką įmanoma išardyti. Kažko man ten ištraukto vožtuvo, ar ant ir pastrigęs, kažkas ten ir su juo negerai. Nu, bandau aš tada kažkaip vis tiek išsitraukti, kelio atgal nebėra, tik tai svarom į priekį. Pavyko išardyti, bet dar nepabaigo visko išardyti. Vienai vietai, nežinau dabar, arba čia jau buvo nulūžę, vožtuvėlis ir perlūžęs, va. Iš Bratkaus, va, parsivežiau kokius knipeksus. Tai su tais knipeksais pavyko šiaip išjudinti. Bet vis tiek, neištraukti su atverka, pabištai iš šonus sukinėjau ir iškrito. O iškrito jau biškai ne taip, kaip norėjau. Pabandysiu kažkaip ištraukti tą liekaną. O ten turim reikalą giliai. Va čia, toj vietai. Tęsim tada vakarykštį vidausą apie tą Fender remontą. Žinokit, nebepamėgu naktim. Vis galvoju, ką ten reikėtų padaryti, kaip man sutvarkyti dabar. Tai iš pat ryt, iš po karvių grįžęs, nuėjau pažiūrėti, ar įmanoma ten išardyti. Viskas ten yra įmanoma, tik galvojau, koks tas sudėtingumo lygis bus to išardymo, to paskirstytojaus. Neturėtų iš tikrųjų būti ten jau labai sudėtinga, aš jau daug esu išardęs, pasirodo greičiausiai iš apačios išsitrauk viskas ten. Tai einu dabar kažką bandyti pasidaryti, pasižiūrėsim, ar ten pavyks man išardyti, ar ne. Dabar svarbu išsiimti man tą dėžutę lauk ir reikia susirasti kitą, nes reikia keisti tą visą dėžutę. Būtų labai gerai dėti grinai naują, bet jau čia labai brangiai kainuotų, tai stengsiu šiandien susirasti vis tiek kažkur tai arba D9 ir Auridanui ten tą D9 dėžutę, tipo, nu, ne taip sako, nu, naujos kainas, pusė kainas, tipo. Va taip šitai, jeigu naus ten tiek kainuoja, tai ta detalė D9 pas juos tipo per pus pigiau, bet ta D9 vėl neaišku, ar ana bus gera ir kokia ta jų kaina gaunas nuo naują daiktą dėkim. Gal aš gaunu pigiau, dėkim naują, negu nepardavinės man tą D9 dalį už tą kainą. Nu, čia visokių ir tokių klaustukų, gal diskusijas reikals. Įmanoma gal su jais susitarti. Gerai dabar. Aš tokiais jums etapėliais parodau, ką aš čia nuveikiu, nes čia praktiškai neįmanoma kažką tai nufilmuoti toj vietoj. Ir tepalų visokiausių nešvarumų pilna, tai jeigu čia man pavyks viską išsiardyti, tada ir apžiūrėsim. Man va tą dalį išsiimti lauk. Šiaip dabar aš turiu pasileistus visus vamzdžius likusius. Ir tiesiog bandyti per apačią viską ištraukti. Aš iš pradžių galvoju, kad čia reiks viršų nusiardyti, bet greičiausiai, kad nereik to viršaus nieko ardyti. Atsisuk 3, man atrodo, varžtelį iš apačios ir tos visos kasetės turi per apačią išsitraukti per tokias špilkas. Bent jau aš taip įsivaizduoju. O kai bus, paskui papasakosiu. Nu, šiaip ne taip, visą išardžiau tą skirstytuvą. Va tą šitai detalę man reikėjo, tą kaladėlę. Tai pabandys dabar nusifotkinti ir eisiu užsiklausti, kiek galėtų naują kainuoti ir po to apsiskambinės dėl laužynus. Nu, kiek čia tų laužynų ir tas gasiūns yra. Na, sakau, mačiau, tai Auridanui arda tokį patį tą Fendą. Ir reikia žiūrėti, kur čia greičiau galėčiau gauti tą detalę tiesiog. Man ir greitis, aišku, aktualu ir kaina. Tai einu kažką bandyti. Žiūrėti. Aišku, būtų labai gerai tuos visus žiedelius pakeisti naujus. Gal ir kokių komplektėlių pirkti. Na, pažiūrėsim dėl to dar. Jūsų Fendelių, žinokit, dabar gaunas taip, kosmosėlis biški toksai. Ta sekcija gavau užsakyti grinai naują su visų valdymu. Tai kaina tikrai ir nemaža. Būtų išėję ir John Deere padangas. Jeigu tikrai čia padės, bus kalta tą vietą, tai valio. Gal ir net negaila tų pinigų. O
O jeigu nepasitvirtins, tai tada šakės. Užsakiau, rytoj iš pat ryto bus jau Mažeikios. Rytoj, aišku, bandysim įsidėti viską, apsivalyti, ten susirinkti. Nu ir reikalų, aišku, dabar ten viską surinkti, sudėti. Galėjau varyti pas Gasiūną, nusipirkti kitą dėžutę, be tų elektromagnetų. Ale tipo būt pririnkę kažką ten panašiai, reikia savo atsivežti senąją 350 eurų. Bet dabar tai pradėjau galvoti, kelionė, viskas, vis tiek man toli ir kito Panevėžiaus nuvažiuoti ir da laiką reikia gaišti, būčiau grįžęs šiandien tik tais jau ant vakaro. Ir neaišku, ar tikrai ten veiks, kad įdėsi tą elektrinę dalį prie to kito bloką. Gali būti taip, kad neveiks ir mano tas visas darbas bus šuniui ant uodegos. O darba ir ten tikrai nemažai, viską išardyti, jau labai daug vamzdžių reikėjo atsukinėti. Nu tikrai toksai labai durns darbs. Žiauriai toksai užknisantis, tepaluots labai, daug tepalų, visko. Ai, karoči. Svarbu, kad tik mačytų, jeigu mačius, tai valio. O dabar reikia atsikabinti nuo New Hollando priekabą ir užsikabinam purkštuvą. Buvau nulėks iki Plungės, iki Litagras, norėjau nusipirkti vairo siurblį. Šiaip skambinau iš Šiaulius, sužiūrėjau tą siurblį, ale koks turėtų būti palei kodą, nes neturėjau kodą siurbliaus. Tipo mes neturim, bet yra Plungiai arba Kaune. Kaina ten visai padoriu da buvo, ten 500 su kapeikom. Nu, galvoju, davai, reikia varyti, nusipirkti man tą siurblį. Nulėku į tą Plungę, pradėjom ten žiūrėti. Pasirodo, kad netoks tas siurblys. Be reikalą nuvažiavau, sugaišau laiką, kaip ir visą laiką. O jeigu užsakyti, apie štuką eurų ten tas siurblys. Irgi kosmosėlis kainuoja. Va tai tau ir kainėlis tokiem visokiem traktoriukam, žiauriai viskas ir brangiai. Dabar aš taip galvoju, kaip pasiimtas vairo siurblys ir pagrindinis siurblys tepalą. Ar ne patys patrauk iš tos dėžės, iš apačios kažkur paėm patys, ar paduot kažkoks transmisinis siurblys. Nes žiondieriai, pavyzdžiui, stovo transmisinis siurblys, katras paduodi hidraulinį siurblį tepalą. O gal čia irgi ir kažkas panašaus. Ir gali būti tokių bairių, kad kažkas toj magistraliai ir blogai, ar užsikišę kažkas, tai vat čia tokių bišklaustukų yra. Gal kas nors turit va tokį aparatą ir galėtumėt parašyti maždaug. Gal žinot, kaip keliaujant srautai tepalą va tokiam siurblį. Na, dabar žiūrėkit, pabandom davai užsikurt. Ir ants neveiks. 100%. Kartais būna stebuklai, kad užkart veik. Vairo nėra. Reiškia, jokie tepalo srautai niekur nevaikšto. Nepaduot tepalo, grinai, nėra tepalo. Čia nieks nepaduot. Visiškai nėra tepalo, reiškia, sistemai dabar. Nevaikštų tepalas. Na ir dabar matom, kad grinai nėra slėgiaus sistemoje. Negaut tepalas siurbliai. 100% nepareint tepalas siurblis. Oi, navigacija, žiūrėkit, nukritus jau. Ekran šitą jau vat ir išskilo. Na va. Gerai, svarbu veikti. Na va, dabar gerai pagasuoju.
visi traktoriai baigia užsilenkti. Ne vien traktoriaus normalaus kieme. Tik tais pavadinimai. Va kaip yra. Einu tada atsigeriu kavos, kažką užvalgau, jau greit reiks varyti prie karvių. Dar tuo pačiu pabandys pasidomėti, kaip keliaujantas tepals tam New Hollande. Sako, laukiam kandai detalių, pabaigiam nusipurkštas dirvas, nebedaug. Aš beturiu, turėčiau šį vakarą pasibaigti. Šį vakarą purškimo darbą jau eini pabaigą, varysiu namo to jau pat ilsėtis. Nebedaug čia beturiu, kelias driužės ir to jau pačio bus nupurkštas visas laukas. 10 hektarų čia yra. Kaip ir sakiau, čia tą licerną visą nupurškiam. Karvių švariai visai nuvalgė visą tą lauką. Tai varai jau širdis neskaudės. Ir po to viskas. Baigsim vidausą šiandieną, rytoj pratęsim iš pat ryto. Būtinai reikia užsidendą tvarkytis ir įsiaiškinti, ar ten buvo ta bėda ar ne. Tai rytoj viskas paaiškės. Dėliosim visus taškus ant į.